Pas mumis MRU studentų atstovybėje vaikinų ir merginų procentaliai toksai skirtumas yra tikriausiai 70-30, kad 70% merginų ir 30 vaikinų. Žmonės, kurie yra vadovaujančiose pozicijose, tai užima jau lygesnės procentą, tai 50-50. Kitose universitetuose ir studentų atstovybėse procentai nevadovaujančiose tiesiog studentų atstovybėje yra pakankamai panašus, 70-30, 80-20. Tačiau jau, kai atina vat, į vadovaujančias pozicijas, tai matosi toksai pokytis, kad vaikinai dominuoja iš tikrųjų. Ypač prezidento pozicijose, tai pavyzdžiui, iš 15 Lietuvos studentų sąjungoje esančių prezidentų yra netgi 9 vaikinai. O kitose šalyse, pavyzdžiui, Nyderlanduose, vaikinų ir moterų yra pakankamai panašiai, irgi apie 70-30 tiesiog atstovybėse. Ką galima iš to spręsti? Aš manau, tiesiog žmonės ateina atstovybę, empatiški, rūpinantis kitais žmonėmis, norintis padėti. Ir manau, tokios savybės yra galbūt šiek tiek feministiškos ir linkusios į moteris. Todėl, manau, ir yra didesnis procentas moterų. Taip pat universitetuose ir šiaip į aukštąjį mokslą stoja maždaug 20% daugiau moterų, tai tas irgi gal šiek tiek kažkokios įtakos turi. Tai manau, tai natūralu yra tasai toks disbalansas, bet vadovaujančios pozicijose tai yra taip kažkoks tai pokytis toks link vaikinų. Keičiasi metai iš metų ir vat vienais metais skiriasi procentas vaikinų prezidentų ir merginų. Pavyzdžiui, praeitais metais buvo daugiau merginų negu vaikinų, šiais metais yra žymiai daugiau vaikinų negu merginų. Pas mumis universitete, pavyzdžiui, studentų atstovybėje prezidento nebuvo vaikino 7 metus jau. Yra kažkokie tai stereotipai tikrai. Pavyzdžiui, Lietuvos studentų sąjungoje prezidentės merginos nebuvo jau 10 metų. Todėl manau, kažkaip stereotipas, ar vaikinai yra linkę labiau į vadovaujančias pozicijas, ar juos renka dėl stereotipų, tokių kaip vaikinai yra atsakingesni, griežtesni, prižiūrintis. Tai manau, tai nėra tiesa. Nes kiekvienais metais statistika rodo, kad skiriasi prezidentai ir jų kiekis merginų ir vaikinų. Yra iš tikrųjų labai didelis merginų įsitraukimas į šios organus ir šios vaidmenis. Pavyzdžiui, grupių koordinatorių yra 90% merginų, tik 10% vaikinų. Studijų krypčių komitetuose 75% moterų ir 25% vaikinų. O fakultetų tarybose studentų atstovių yra 100% merginų. Kodėl taip galėtų būti? Vėlgi dėl to paties įsitraukimo. Manau, pas mumis universitete yra socialinių mokslų universitetas ir į socialinių mokslų universitetus dažniausiai vis dėlto stoja merginos. Dėl šito, manau, irgi yra daugiau moterų koordinatorių organuose, bet daugiau kažko pridėti net negalėčiau. Manau, organuose, kur yra atstovaujama interesai studentų, manau, tai yra svarbus balansas, kad būtų visos interesų grupės atstovaujamos. Ir biologinės, tiesiog paprasčiausio interesai, ir tuo pačiu socialiniai, tokie kaip karo tarnyba ir taip toliau. Tai manau, to reikėtų siekti, tačiau pavyzdžiui, tokiuose organuose kaip tiesiog grupių koordinatoriai ir SKK, kas liečia tiesiog studijų kokybę ir studijų procesą. Mane manau, kad yra, reikėtų to siekti kažkaip tai suvaržant vienai grupiai galimybės patekti, o kitai labiau duodant. Nes vis dėlto čia yra visiškai savanoriška veikla ir kažkaip tais apvaržyti ir neleisti, nu, tiesiog to negalima daryti. Tai reikia leisti visiems. Turėti galimybę ir daryti, ką jie nori. Manau, visų pirma, reikėtų žiūrėti interesus. Vienai grupiai ir kitai grupiai, ir kad būtų lygus atstovavimas visų abiejų grupių interesų. Pavyzdžiui, kad karo tarnyba, kad būtų žiūrima į ją iš abiejų pusių. Tiek iš moters, tiek iš vaikino. Šiais metais Lietuvos studentų sąjunga socialinėje dimensijoje įtraukė, kad būtų tarp lyčių lygios galimybės. Tai, manau, einame link to, kad būtų abu interesai prižiūrimi. Tai yra labai savanoriška organizacija visur. Griežtai, vat, pavyzdžiui, neleidžiant eiti ten vaikinai arba moteriai. Nu, nemanau, kad tai yra teisinga tikrai. Arba suvaržant kažkokino galimybės, tai tikrai nėra teisinga. Manau, tai natūraliai kažkaip turi ateiti per supratimą, per tiesiog kultūros pakeitimą kažkaip, bet tai užtrunka labai ilgą laiką.
reikėtų kažkokios tai motivacijos. Vaikinams labiau motivuoja prizai, statusas, struktūrai priklausimas. Jeigu tai įgyvendintumėme, kažkokios tai motivacijos daugiau, taip, manau, tada tai galėtų būti pastumėjimas link vaikinų daugiau įsitraukimą. Dar galbūt, kas liečia taip pat Lietuvos studentų sąjungą, tenais, kaip ir sakiau, dauguma vaikinų į prezidentus eina. Bet kas liečia tiesiog Lietuvos studentų sąjungą ir jų darbą, tenai dabar šiuo momentu yra 11 darbuotojų, kurie dirba ties viceprezidento pareigomis ir socialinė dimensija, išorė, vidumi. Tai šiuo momentu yra 3 vaikinai ir 8 merginos. Tai taip pat yra kažkoks disbalansas, toksai panašus 70-30. Tai manau, tiesiog reikia keisti kultūrą, jeigu norime siekti tokio lygumo. Bet kaip ir sakiau, yra visiškai skirtingi skaičiai, kas liečia studentų stojančius universitetą ir moterų ir vaikinų procentą. Yra tie skirtumai, bet manau, tai yra natūralu ir reikia tiesiog keisti kultūrą.